Sveiki, gerbiami patreoniečiai, čia Audrius Bačiulis ir Algis Ramanauskas. Sveiki visi. Mes truputį nustebę, kad pagal pežiūras ne visi patreoniečiai žiūrėjo trečią laidą. Tai nemiegokit. Na, kita vertus, ne visą laiką bus ten, kur jinai yra. Ne, vis nepražepsosit jos. Šiandien temos Lietuvos kariuomenės, sveikinam su šimtmečiu atsikūrusios kariuomenės. Merkel nacionalizmas čia pastarojo meto. Lenkų pavardės ir dvikalbės lentelės ir... Ir keletas atsakymų jūsų klausimus. Tai pradėkim nuo mūsų kariuomenės. Ar mes laukiam parado? Taip, laukiam. Gerai. Aš laukiu. Ir žinai, kad to parado galėjo ir nebūt. Kodėl? Per plauką. Kodėl? Nu, kad buvo aukščiausia valia jo neleisti. Iš ko? Jeigu tu atsimeni, kur mes praeitais metais per tarpukalėdį buvom apsilankę, aha. Va, tai tengi mes kalbėjomės apie tą paradą ir buvo toks laiškos atsakymas, kad šiaip yra norima, bet. Ir štai buvo lobby, paskui buvo ilgas lobizmas tuo klausimu. Aha. Ir vis tik tai buvo pakeistas požiūris ir buvo nuspręsta, kad paradas turi būti, nes tauta nori. O blokas buvo matyti todėl, kad tuo pat metu Donaldas Trumpas norėjo surengti Vašingtone didžiulį kariuomenės paradą. Na ir buvo sugalvota, kad vat, jeigu Trumpas daro, tai mes taip nedarysim, kad tam, kad negadinti santykius su Berlynu ir Paryžiu. Aha. Nors Paryžius daro visada paradus. Taip pat, nors tas paradas bus netoks, kokio aš norėčiau. Kokio tu norėtum? Oi, aš įsivaizdavau. Ir iš kur tu žinai, koks jis bus? Na, tai koks jisai bus jau yra paskelbta. Ir kiek eis žmonių, ir kokia technika važiuos, ir panašiais dalykais. Aš įsivaizdavau, kad praeitų, pavyzdžiui, pirmos dėžutės paradinės, praeitų visi senieji 90-ųjų, 91-ųjų metų savanoriai. Kurie gynė parlamentą, jo. Ne, kurie gynė parlamentą, kurie įsirašė į savanorius dar iki visų Maskvos pučių ir kitų dalykų. Taip. Ir tai buvo tikrieji savanoriai, tai yra tie žmonės, kurie pirmieji atėjo. Mhm. Ir, na, kaip aš supratau, veteranų paradų nebus. Lygiai taip pat nebus šarvuotos technikos lavinos, kaip aš įsivaizduoju, kad kiekvienas batalionas, tarkim, atsiųstų po... 10 kovinės technikos vienių. Nu, tarkim, tuos pačius M113-osius. Mhm. Bet kad jie pereitų, na, tiesiog parodyti žmonėm kariuomenės masą. Nes iš tikrųjų pas mūsų žmonės iki šiol neįsivaizduoja, kad mūsų kariuomenė tai jau nebe vienas batalionas. Na, čia pasakojo, kaip buvo, tarkim, bėgimas šitą sausio tryliktą atminti, ten kariškai visada gausiai dalyvauja. Na, ir tiesiog žmonės, kurie stebėjo, kaip pavadė, Jėzus, sako, kiek tų kareivių yra pas mūsų. Kiek jų yra? Kokia 15 tūkstančių? Dabar jau tiek bus, kartu su savanoriais.